du tokie mitai mano akimis yra. Tai vienas, kad automobilį saugo draudimo bendrovė, nes aš apsidraudęs. Ir kitas mitas, kad pas mane yra imobilizas, yra gamyklinė signalizacija, tai man nieko nereikia. Tvarkoj, draudimo bendrovė viską žiūri pagal riziką. Ne? Jeigu rinkoje yra mažai vagysčių, tai jie suvaldo dar įmokomis tą vadinamą riziką. Jiems daug sudėtingiau yra, kai vyksta BMW automobilių detalių apvaginėjimai. Dėl to yra tam tikrų modelių, tam tikros komplektacijos BMW automobiliai yra iš tikrųjų kasko draudimai brangus yra. Kas liečia Latviją, Lenkiją, ten yra nevaldoma situacija, ten yra, pavyzdžiui, Latvijai draudimai reikalauja papildomų apsaugos sistemų, nes ten vagys tikrai stipriai dirba. Ir aš kartais kai kuriems klientams, kai montuojam nuotolinį užvedimą, pagalvoju, kad tau tikrai nereikia papildomos tabletės identifikatorius, nes jeigu tu nuvažiuosi į Lenkiją ir į Latviją, yra tikimybė, jeigu tu ten ilgiau užsibūsi 3 dienom ar ten ilgiau, ten vagystės vyksta. Jeigu taip dar kitaip žiūrėti, tai pas mus rinkoje mažai vagysčių, bet jinai labai lengva vagims būtų, jeigu jie grįžtų pas mus į Lietuvą. Dažniausiai vagystės atsiranda per kažkokias krizės didelės, arba kai kaimininėse šalyse jau taip apsiginklavę, tai prasme, kad jau ten nėra ką vogti, grįšim tada Lietuvą.